Sveiki, TV3 LT ir krepšinis net žiūrovai, su jumis vėl penktojo kelnio laida, vėl esame namuose, atrodo, jog sėdime kažkur vakare, bet tai yra dienos metas, pusė 11 ir pakankamai niūrus oras, tai mes tą progą vėl su Tautvydu Kubiliumi ir Viliu Stalgaičiumi susėdome pasišnekėti apie krepšinį, turime temų naujų, nors prieš tai kalbėjome prieš kelias dienas, bet vėl jų prisirinko ir pradėkime turbūt nuo to, kad Vladimiras Radionovas teigia, kad Donaldas Kairys yra pagrindinis kandidatas stoti prie Vilniaus ryto vairo. Kaip jūs galvojat, vyrai, Viliau, ar galima Donaldą Kairį pamatyti ryte, ar apskritai tu, kaip Dainius Adomavičius, tavo spaudai pyksta dėl to? Aš esu įsižeidęs ir aš kovosiu iš visų jėgų, kad taip nebūtų. Jezau, koks aš atrodau iš pačio ryto sutinės, ar ne? Ne, iš tikrųjų pliusas, kad niekur nereikia eiti ir mes iš karto pasijungiam ir mes kalbam apie krepšinį. Tai va, apie Adomaitį, nežinau, šiaip Donaldas Kairys yra toks treneris, kuris yra Lietuvos, nežinau, rinkoje, Lietuvos klubų yra pakankamai karštas, nekartą Neptūnas bandė jį prisikalbinti, ar ne. Dabar rytas ir neatrodytų, kad į tokį susiaurėjusių galimybių rytą, ko gero, tos galimybės kitą sezoną bus dar siauresnės, atsižvelgiant į dabartinę situaciją su finansais klubo, tai nemanau, kad tai būtų visiškai netinkamas variantas. Aš aišku, kaip visą laiką pasakysiu, kad stabilesnis variantas, aš esu už stabilumą, geresnis variantas galbūt būtų pasilikti Dainių Adomaitį, bet Donaldas Kairys netrodo prastas variantas ir iš tikrųjų mano kolegė TV3 televizijoje vakar taip pat kalbėjosi su Rolandu Jaručiu, lygiai taip pat sako, čia yra visiška antis, čia galima kalbėti apie bet kurį trenerį, Gregą Popovičių ar Želko Bradovičių, visiška antis, bet aš galvoju, kad tai yra visiškai realu ir mes jau nekartą turėjom tokių situacijų su būtent ryto vadovų komunikacija, kai jie viską neigia, bet paskui pasirodo priešingai, tai aš galvoju, kad tai yra realus scenarius, ypatingai nežinau, Aftodoro treneris, Aftodoro klubo savininkas, absoliutus vadovas, jeigu pasako tokį sakinį apie savo darbuotoją, reiškia, kažkiek racijos galbūt tam ir turėtų būti, aš nežinau. Na, man visų pirma, turbūt užkliūna tas pasakymas, kad tai yra visiškantis, net teoriškai tai negali būti visiškantis. Faktas, kad rytas kažkokiu lygmeniu domisi Kairiu, na, kitaip aš bent jau neįsivaizduoju šitos situacijos ir tikrai jie turi jo domėtis, bet kiek pažengusios derybos su šiuo strategu, tai yra jau kitas klausimas. Man pati komunikacija šitoje vietoje įdomi pasirodė, kad Radionovas teigia, kad jam pranešė šaltiniai Lietuvoje, o tuo tarpu visi Lietuvos portalai susirašė jau pagal Radionovą. Tai Radionovas turi geresnius šaltinius Lietuvoje, pasirodo, nei kad visa Lietuvos žiniasklaida. Tai čia toks įdomus kabliukas, bet šiaip tai aš manau, kad viskas čia realu, juolab, kad žinant, kad Adomaitis ateinant į sezoną uždirbtų daugiausiai per visus tuos metus rytę ir natūralu, kad rytas nenori tų pinigų mokėti šiam treneriui ir ieško kito scenarijaus, kito varianto, ar pats Dainius Adomaitis, nežinau, kiek nori pats likti ryto klube, kuriam vadovauja Jarutis. Ir dar apie Donaldą Kairį, tai aš pasidomėjau tą situaciją ir Donaldo Kairio aplinka man teigia, kad kol kas su ryto jokių kalbų nebuvo, tai kol kas Rolandas Jarutis yra iš dalies teisus, bet iš kitos pusės agentas ir aplinka ne visada žino, kaip viskas yra. Klubas gali domėtis, klubas gali turėti sąrašų viršuje, bet nebūtinai tai prie kitų galutinių pokalbių. Juolab, kad su Dainiumi Adomaičiu dar viskas nėra baigta ir aš galvoju, kad viskas gali užsitęsti iki turbūt birželio, nes nu, dabar balandžio vidury būtų gana skubotai atsisveikiant su vienu strategu, ieškant kito, bet aš kažkaip galvoju, kad Dainius Adomaitis turbūt mintis jau ieško darbo kitur, nes mes esam nekartą kalbėję, kad turbūt neįsivaizduojam, kad Adomaitis ir Jarutis liks vienoj barikadų pusėj. Nes tai būdavo Adomaitis ir Kleiza, tai yra viena stovykla, ir Jarutis kita stovykla, kaip mes puikiai žinom. Pamenu, kai aš sakiau, kad tarp Jarutčių ir Kleizos yra nesantaika, tai vėliau Jarutis Delfi sakė, kad tai yra anekdotas, pokštas, bet matėm, kad tai toli gražu ne anekdotas, nei pokštas. Ir matom, kuo viskas baigėsi. Apskritai, kaip jums atrodo, man Donaldas Kairys yra tas toks treneris, apie kurį mes nieko nežinom. Turi tarsi neblogą CV, tarsi yra dirbęs tai ten, bet
rimtai vertinti jo sugebėjimus ir neturėjom labai daug galimybių. Su Talino klubu jis pasiekė gerą rezultatą, bet pažiūrėkime šį sezoną, Robertas Štelmacheris tuo pačiu Talino klubu sugebėjo iki penktos vietos pakilti ir būti penktoje vietoje vieningoje lygoje iki nutraukimo. Tai aš kažkaip to pasiekimo su Talino klubu pernelyg nesureikšminčiau. Kaip jums atrodo? Na, man kairys iš tikrųjų visų pirmas variantas būtų pakeisti Rytą Adomaitį. Ta lietuvių rinka trenerių yra labai labai skurdi ir jeigu Adomaitis tikrai išeina iš Vilniaus komandos, na, ant pirštų turbūt vienos rankos galime suskaičiuoti realius kandidatus stoti prie Vilniaus komandos vairo iš lietuvių tarpų ir kairys būtų to penketo viršūnė. Ir kaip ir minėjai, na, man imponuotų gal tas dalykas iš kairio CV, kad jis išmaišęs yra didžiąją dalį Europos, na bent jau rytų Europos, ir jis yra pažįstamas puikiai su Rusijos krepšiniu, su VTB lyga. Ir tarkim, Adomaitis, na, prieš tai klubinėme krepšinė buvo dirbęs tik tai Lenkijoje iš užsienio ir nebuvo matęs tiek daug tos rinkos žaidėjų. Tuo tarpu aš įsivaizduoju, kai jis ateitų su savo pasiūlymais legionieriais, kuriuos jis nori matyti komandoje, tarkim, iš tos pačios VTB lygos, ar manau, jo sąrašo žaidėjų, kuriuos jis galėtų ir norėtų atsivesti už normalią kainą į Vilniaus klubą, būtų gana didelis ir platus, aš čia matyčiau jo didelį pliusą prieš Adomaitį, kuris natūrinkų praktiškai nėra ištyrinėjęs. Adomaitis yra Europos taurės komandos treneris, tai jis pakankamai mato galbūt žaidėjų, ar čia nėra. Tu žaidi vienoj grupėj su keliais varžovais, paskui top 16, na tai kiek pažįsti 8, 9 komandas uždi po 2 kartus, bet kur tu žaidi VTB lygoje visą reguliarų sezoną, ir tarkim, aš manau, kad VTB lygos visų komandų legionieriai, plus minus yra tas lygis legionieriai, į kurį gali taikyti Rytas. Ir na, kairio tas platus pažinimas VTB lygos, Lenkijos lygos, tos pačios visos rytų praktiškai Europos yra didelis pliusas. Ir plius mes nenuvertinkim, kad už skautingą ryto klube labai nemaži pinigai yra mokami. Tai... Taip. Vakar Linas Kleiza vėl užsiminė, kad Denveris gerai žaidė, nes turbūt skautingą Jarutis jam daro. Tai pas Vaidą Čeponį podcast'e kalbėjo. Ir dar vienas aspektas. Man daug klaustuko kelia, kaip Donaldas Kairys moka dirbti su jaunimu, nes prisiminkim, kad Rytas nori jauninti komandą, turbūt teks tai daryti, nes yra perspektyvių ir Marčiulionis, ir Tubelis, ir tas pats Marekas, jeigu liks komandoje. O Donaldas kol kas dirbdavo su ekipom, kurios rėmėsi amerikiečiais. Kalevą tempė vežimą amerikiečiai, Aftadorę vieną amerikiečiai tempė. Šalia jaunų rusų reikia pažymėti, bet jie netlikdavo tokio didelio vaidmens, išskyrus vieną Michailiuką. Ir jis tenai atlikdavo daugiau Michailovskį, beros, ne Michailiuką. Jis atlikdavo didesnį vaidmenį, turėdavo startinio penketo, perspektyvus rusas, bet daugiau ten nelabai kas ir būdavo iš tų žaidėjų, kurie gaudavo pasireikšti. Tai man čia toks šiek tiek minusas, toks neklaustukas galbūt, ne tiek minusas, bet aš nežinau, aš gal nepatiks visiems, bet aš nežinau, man Dainius Adomaitis atrodo įrodęs, kad turi dirbti toliau ir jeigu žiūrėt grinai iš pragmatinės pusės, iš rezultato ir duodamos naudos, aš pasirinkčiau Dainių Adomaitį. Kas nors prieštaraujat? Tai tu jau pasakėjai, aš visą laiką ginu šitą poziciją, tai aš dabar galiu sau leisti patostogauti šį kartą. Ne, iš tikrųjų, tie rezultatai yra labai, labai neblogi ir tos komandos buvo tam tikrais momentais, tai buvo visiškos malkinės, leisiu sau taip net pasakyti. Buvo traumų, buvo kažkokių tai nenorų žaisti, buvo vidinių konfliktų, sakau, lygos visokios. Šitą komandą pastarosius 2 metus persekėjo labai daug tokių visokių įvairiausių problemų, kas galbūt neleido visiškai atsiskleistas Krisas Kreimeris, jeigu jisai nebūtų susitraumavęs. Aš pilnai tikiu, kad praėjusį sezoną su Valencija buvo galima kažkaip pasikapoti netgi. Tai tie rezultatai Europos taurėje abu sezonus, aš galvoju, kad tai yra viršyti lūkesčiai. Iškovota Karaliaus Mindaugo taurė kitą kartą žaista finale. Vėlgi išvengti visokių skandalų, sensacijų, išvengti kažkokių tai nepatekimų į finalus, viskas buvo tvarkingai pagal tuos biudžetų skirtumus, pagal tuos pajėgumus. Aš galvoju, kad tai buvo geri sezonai, jeigu mes vis tik turime omenyje tai, kad šitą komandą dabar išgyvena tokį kažkokį, na, teoriškai, kaip turėtų būti, šita komanda yra tokiam kažkokiam tai atsistatymo procese nuo nulio. Tai jeigu mes turime omenyje tai, tai tie sezonai buvo labai, labai neblogi, aš galvoju, ir tas stabilumas, ir ta situacija su Adomaičiu, jeigu jis liktų, jis vėlgi viską žino, jis kažkiek tai prisideda prie tos komplektacijos.
žino, ko tokiai komandai reikia, aišku, neaišku, ir pats žaidėjas, atsiprašau, treneris norėtų tęsti karjerą tokioje situacijoje, jeigu jam buvo žadama viena, jis gavo visiškai kitą, tai yra didelis skirtumas. Ir aišku, finansai, čia jau yra logika iš klubo pusės, jeigu klubas nenori tiek išlaidauti treneriui. Kiek dabar Adomaitis kitą sezoną turėtų gauti? Kažkas tarp 150 ir 200? 150, jo, kažkas tokio. 50. Ir žinokit, aš statau pinigus jau šiandien, balandžio čia kelinta 16, kad jeigu Adomaitis išeina, Jarutis sakys, kad, nu, geras treneris, labai norėjom palikti, bet, nu, tiesiog per brangus. Aš statau pinigus ant šitos frazės, galima užsirašyti ir po to patikrinti, jeigu tai bus. Tos vietai, kaip tu galvoji? Aš dar tik grįšiu prie tavo minties, Edgarai, pasakytos, kad kairys nežinotų ryto jaunų žaidėjų, ir aš čia matyčiau vieną iš anksčiau padarytą ryto klaidą, paleidžiant Arvydą Gronskį, tarkim, įsivaizduokim situaciją, kairys stoja prie pagrindinės komandos vairo, tampa vyriausiųjų trenerių, toks asistentas komandoje, kuris pažįsta nuo A iki Z visą jaunimą, kaip Arvydas Gronskis, manau, būtų buvęs labai naudingas. Mhm. Aš nežinau konkrečiai visos piramidės santykio ir kokios yra Arvydo Gronskio galimybės patekti į pagrindinę komandą, bet kiek aš asmeniškai bendravau su šito treneriu, man jis palieka labai gero specialisto įvaizdį, apie jį buvo visokių gandų Alberto Blanco toje istorijoje, ar ne, bet aš galvoju, kad tai yra labai, labai geras specialistas, labai geras dirbant ypatingai su jaunimu, prisidėjęs prie ne vieno gero jauno žaidėjo tobulėjimo ir buvo kažkas pasakęs, dabar tiksliai nepasakysiu, bet jo perėjimas į Žalgirį yra tikra legali vagystė, kadangi, na, Rytas, ko gero, padarė viską, kad jis pats išeitų, tai nežinau, man atrodo, kad toks specialistas yra naudingas kiekvieno klubo sistemoje ir vat apie jį norėjau kažkaip tai gerų žodžių paminėti. Ir dar pridėsiu prie to perėjimo, kad Žalgirio dubleriai šį sezoną visus tris kartus laimėjo prieš Perlą ir netgi sustabdžius čempionatą, buvo aukščiau nei Vilniečiai, nors žvelgiant pagal sudėtis, na man Perlo sudėtis atrodė daug stipresnė, tai čia vėlgi toks galbūt pliusiukas į Arvydo Gronskio kraitį. Ką, apie Donaldą Kairį dar galima pridėti, kad paklausiau žmonių, kurie stebėjo jo pasirodymą, jo komandos pasirodymą tiek Kalevas, kai žaidė, tiek Aftodoras, tai treneris, kuris propaguoja gana greitą žaidimą, labai daug ankstyvų atakų, labai daug žaidimo 2 prieš 2, labai daug statomų ant gynėjų, tai jeigu jis ateitų rytą, galim įsivaizduoti, kad turėtų būtinai įsigyti pajėgius gynėjus ir pikinrolinius centrus. Marekas Baževičius, manau, kad turėtų likti komandoje, o Martino Echodo aš galvoju, kad nebeliks. Bet mes apie ryto sudėtis ir kitų komandų turėsime atskirą savo dalį. Būtinai padarysime, turim tokį projektėlį sugalvoję, pažiūrėsim, kaip čia pavyks, galbūt rytoj įgyvendinsim. Einam prie kitos temos, apie kitą LKL grandą, čempioną Žalgirį ir Styvas Basturija arti susitarimo, bent jau taip skelbė Donatas Urbanas, mūsų kolega. Mes turbūt linkė jo tikėti, pasitikėti ir kaip jum Styvas Basturija? Kol kas kažkokiu tai labai didelių išvadų tu negali daryti apie žaidėją, ko gero čia neapsipintinėsim kažkokiais tai labai dideliais skautais ekspertais ar ne, mes nesam labai daug jo matę, kadangi Vokietijos lygos vidutiniokai, ko gero, nepatenka į tą tavo stebėjimo lauką per visą sezoną. Bet kiek tenka pasidomėti va dabar šiom dienom, kai išėjo ta informacija, ir ne pirmą kartą, beje, jau kažkada anksčiau teko paskaitinėti, kai... Praeitą vasarą buvo irgi tariamas Žalgirio susidomėjimas į šią pusę, tai kažkiek, nežinau, gal jūs paprieštarausite, bet man jis kažkiek į Marijos Grigonio pusę krypsta. Galbūt Grigonis yra individualiai stipresnis savo puolimo arsenalu, bet Vasturija yra geresnis kūrėjas. Ir aš nežinau, kaip toks žaidėjas savo skilsus pritaikytų iš Čempionų lygos į Eurolygą, kas yra labai didelis skirtumas, bet Čempionų lygoje jis atrodo labai gerai. Aišku, pataikymas iš toli neblis, gan norėtųsi galbūt kažkiek geresnio, ir jeigu, aišku, skiriasi nuo Vokietijos pirmenybių. Vokietijos lygoje tas pataikymas yra kažkiek geresnis, bet jeigu tu straglini Čempionų lygoje, labai įdomu, kaip sektųsi tau pritapti Eurolygoje. Aš nežinau, kažkokios tai didesnės nuomonės neturiu. Tai netrodo Alekso Perezo variantas, kuris iš karto atrodė kažkiek abejotinas. Bet kol kas daryti kažkokias išvadas sunku. Nežinau, kokie jūs klausimai. Aš papildysiu su skaičiais, tai Čempionų lygoje vos 27% tritaškių pataikymas, Vokietijos lygoje 36, tai jau tikrai respektabilus procentas, kažkaip Čempionų lygoje nesukrito, ir ta imtis yra pakankamai 14 rungtynių, pirmame etape, antrą neišėjo, Vechtos komanda, Vechtos rasta, ir ta imtis visai nebloga. Ką tu to žodai, manai, apie tą žodėją?
man šitoje situacijoje visų pirma gal ne kiek pats žaidėjas įdomus, o tai, kad Žalgiris komplektuojas ir, na, akivaizdu, kad Vasturi yra Jasikevičiaus noras. Ta prasme, aš praktiškai garantuotas, kad Šarūnas Jasikevičius yra pagrindinis iniciatorius šio žaidėjo atvykimo į Žalgirį. Ir tai man tarsi sufleruotų, kad Jasikevičius lieka Žalgirį, jeigu jis jau prisideda prie komandos komplektacijos dabar, jeigu žaidėjai yra renkami pagal jį. Ne, bet aš galiu šiek tiek įsitraukti. Aš jau tokią prielaidą visišką. Jo, bet aš galvoju, kad kažkiek klaidinga, aš nežinau, ar klaidinga, bet man atrodo, kad vis tiek egzistuoja du scenarijai. Jeigu, okei, Šaras sako, aš laukiu kažkokių pasiūlymų, aš negaliu komplektuoti komandos pagal save. Tai reiškia, kad jeigu jis lieka, jis turės komplektuoti vėliau. Vėliau yra mažiau pasirinkimų rinkoje. Man atrodo, jeigu jis yra treneris, dabar jis ir renka komandą pagal save ir čia praktika nėra tik Žalgirį. Tai yra... Tai, bet įsivaizduok, kad eina kitas treneris, nesakysiu pavardės ir jis gauna Vasturiją, kuris, na, turbūt nežinotų, ką su juo iš vis daryti ir kodėl toks žaidėjas paimtas, nes visgi tai yra krepšininkas. Vadinamoji Aaron Wright'o partija, ar ne? Taip, tai ir galų galia tai yra žaidėjas, prieš du metus dar žaidės Ispanijos antroje lygoje, ne aukščiausia, antroje lygoje. Vokietijos vidutiniokose ta statistika irgi nėra jau tokia įspūdinga, tas pataikymas čempionų lygoje taip pat neblizga ir man dar šitoje vietoje kyla klausimas vietoj ko, jeigu vietoje keisi Riverso, tai aš tikrai rinkčiausi Riverso savo nevasturėje kitiems metams. Iš vis, nežinau, aš tai irgi galvoju, vietu kas gali būti, nes Vasturija labai geras kūrėjas, bet, nežinau, gal Grigonis bus parduotas, gal Lekavičius išvyksta, nes aš galvoju, kad Riversas visai kitokio plano žaidėjas ir turbūt gal ne jo vietoje. Jeigu taip žiūrėt, lygiai greičiai, legionierius prieš legionierių, tada taip. Bet, jeigu žiūrėt, bet 4,5 tritaško išmetamo čempionų lygoje lyg ir sufliruotų, kad tai metikas, kuris žaidėjas, kuris turi realizuoti. Ir na taip, 5 rezultatyvus pernamina, ta statistika labai įdomi. Iš tikrųjų, jo ir aš irgi bandžiau modeliuoti vietoj koną. Man pirma mintis pagal poziciją, pagal galų galę vaidmenį yra Keisi Riversas. Bet aš tai sakau, rinkčiausi Riversą. Nes būtent progų kūrėjas ir gera kūrėjo gislelė yra privalumai, trūkumai, kaip esu rašęs straipsnį neseniai, tai yra gynyba ir fiziškumas toka, kas Eurolygoje yra labai svarbu. Ir apskritai, apie Vilius ten gerai pasakė apie komplektaciją, tai tas pats Vechtos treneris sakė, kad jeigu tu komplektuoji komandą vasarą iš to, ką atsiunčia agentai, vadinasi, tu esi pramiegojęs rinką ir tu nebedalyvauji. Tai akivaizdu, kad Žalgiris turi nusižiūrėjęs žaidėjus, jis perka, o jeigu kas nors treneris ateis vietoje Jasikevičius, jis turės dirbti su tuo, kas yra. Galbūt jam liks vienas, du sprendimai kažkokie, ne viskas nupirktai iki tol, bet aš tikrai nededu 100%, kad Jasikevičius lieka, nes perka Vasturija. Jis tiek visą laiką visose klubuose, klubas perka tam tikrą žaidėjų skaičių, jie turi savo viziją. Jau tu ateini, nori dirbi, nori neateis kitas. Bet aš galvoju, kad jeigu Jasikevičius išės, aš beveik garantuotas, kad Maskoliūnas perims vairą ir jam tiks Vasturija, nes turbūt jie ten yra ir kolektyvinis sprendimas, ir jisai žino, ką gausi, ar galbūt netgi tas pats žaidimo braižas, tai aš kažkaip galvoju, kad čia visko gali būti. Na, čia patikslinsiu turbūt save, čia nėra pasakymas, kad Jasikevičius 100% lieka, nes į Žalgirį ateina Vasturija, aš tiesiog turėjau minį, kad greičiausiai tai yra Jasikevičiaus sprendimas ir na, tai tarsi mums pasako, kad šiuo metu Jasikevičiaus dar neturi kažkokio susitarimo greičiausiai arti su kita komanda ir vis dar dalyvauja Žalgirio sprendimus. Tai tik tiek. Tai apskritai nėra ko nedalyvauti sprendimuose, nes sezonas dar nebaigtas, dar Eurolyga gal tęs savo sezoną, birželį niekas nežino. Gal Vasturija dar šiemet sužais? Nu, Vasturija jau šiemet ne, bet šiemet sužais, bet ne šį sezoną, ar ne? O kaip atrodo, nežinau, kaip jums atrodo, Žalgiris vis tiek tokia nežinomybė lieka, bet tarėsiu su žaidėjais. Šiandien mačiau, kad vienas amerikietis rašo, kad ir Arnoldas Kulboka jau yra galutinai sutarta. Vadinasi, Žalgiris jau turi beveik, galim sakyti, kad kišenį du žaidėjus ir dabar tokia stadija neiški. Kaip galvojat, ar Žalgiris neatskleidžia visų kortų, ar čia tie gandai yra tokie gal pernelyg skuboti? Tautiniai. Gerai, tai pradėsiu. Aš manau, kad Žalgiris gana saugiai čia daro, nes tai yra pigų žaidėjai, tiek Kulbo, kad tiek Vasturija, na, yra tikrai ne kažkokie įspūdingi kontraktai, kuriuo Žalgiris, na, bet kokiu atveju galės sau leisti kitais metais, jeigu dabar Žalgiris pasirašytų kontraktą su kokia, nežinau, Eurolygos mini žvaigždute arba bent jau stiprių vidutiniokų už 500 tūkstančių, tada sakyčiau taip, kad čia kodėl skubama ir taip toliau, bet Vasturija, na, kiek jo kontraktas 150-200 tūkstančių maksimum gali būti čia spėjimas, bet tikrai nemanau, kad daugiau Kulbo, kad tuo labiau. Taigi tokius pinigus Žalgiris, na, bet kokiu atveju galės sau leisti mokėti. Ir kitas sezonas jis, na...
nežinau, čia sunku prognozuoti, bet jis tikrai bus mano manimo, ar ne, jeigu šitą sakome, kad, na, ne tikrai, bet ko gero jis yra daugiau ir mažiau pasmerktas, aišku, Eurolyga dar ten bando visokius scenarius, tai kitas sezonas jis tikrai bus anksčiau ir vėliau, tai tą sudėti to vis tik reikia komplektuoti, ir kuo vėliau, tuo didesnis komandos skaičius įsitrauks į kovas dėl tų žaidėjų, ar ne. Tai aš galvoju, taip, ir pritariu to atveju, tai yra, nėra brangų žaidėjai, tai praktiškai savo karjeros nieko nepasižymėjo žaidėjai ir viskas kaip ir yra logiška, aš galvoju. Ir matom, kad juda šiek tiek rinka, Permės Parmai saugojo tiek Kazį Maksvytį, tiek Ado Juškevičio, Mareką Meirį. Tarp kitko, Marekas Meiris labai įdomus žaidėjas, tikrai gero lygio krepšininkas ir Parmai nemažesnis laimėjimas įsaugoti jį negu Ado Juškevičio. Kaip jūs vyrus tiko tai, kad Adas Juškevičius taip anksti įsipareigojo Permės komandai ir dar dviejiem metam netgi, aš kažkaip priėmiau tai skeptiškai, nežinau, man atrodo balandžio vidury galbūt kiek paskubėta, nemanau, kad Parma labai stipriai biudžetą išaugins, nemanau, kad gali pasiūlyti kažkius milijonus tenai, bet mano akim Adas Juškevičius aukštesnio lygio žaidėjas, tai esam kalbėję ir aš lieko prie tos nuomonės, kad šitas sprendimas man nelabai patinka, nes tai yra balandžio vidurys, kaip jums? Aš tai galvoju, kad tai yra žaidėjas, kuris kitą sezoną uždirbs didesnius pinigus, nei kad jis gavo dabar. Edgarai, patikslink, kiek jis gavo dabar? Dabar kiek jis gavo? Žinokit, apie 250 tūkstančių eurų. Aš galvoju, kad tas pasiūlymas jam turėjo būti kažkiek padidintas, nes savo... Bent jau 300 turbūt. Nes tas jo pasirodymas buvo tikrai geras šį sezoną, jis išgyveno praktiškai geriausius metus karjeroje, ar ne? Ir jeigu klubas... tau dar pasiūlo tarptautinį turnyrą, kas šiuo atveju bus FIBA čempionų lyga, ne? Jeigu neaišku, klubas... neaišku. Lieka neaišku, atranka čempionų lyga ar FIBA Europos taurė netgi, nes jeigu jie liks aštuntoje vietoje, teoriškai gali nebent gauti kažkokį kvietimą į atranką. Bet taip. Čempionų lygo garantuotas vietos tikrai neturi. Bet tarptautinis turnyras ten vis tiek figuruoja tuose temuose, aš kaip suprantu. Taip. Aš galvoju, kad tai yra visai logiška. Kad anksti, taip, bet šį sezoną ta rinka vėlgi neaišku, kas bus. Ir Adu jau yra virš 30, aišku, kad tas kontraktas galbūt net yra ir vienas iš paskutiniųjų karjeroje. Aš manau, kad tai yra pasvarstytas variantas, kad didesnių pinigų ir tuo labiau dabar, kai tų žaidėjų rinkos kainos kris. Spėčiau, kad jis gavo tiesiog finansiškai adekvatų pasiūlymą, kurio jis negautų kitur Europoje. Plius yra, ko gero, bus, galbūt bus kažkoks Europos turnyrėlis. VTB lyga yra pakankamai gero lygo. Tu ten žaidi labai, sužaidai labai gerą sezoną ir su perspektyva, kad neprastesnis jis bus ir kitą sezoną. Lieka treneris Kazys Maksvytis. Ko daugiau reikia, aš galvoju. Tai va. Aš tai sutikčiau, iš tikrųjų, su to, ką Vilius sakė, ir tas paskutinis faktorius, kad lieka Kazys Maksvytis, manau, taip pat šiokį tokį faktorių, šiokį tokį vaidmenį suvaidino ir vėlgi. Esminis dalykas yra čia tas, kad likti nežinomybėje tokioje situacijoje ir laukti, kas nukris vasaros viduryje, turbūt daug kas nenori, jo lab, kad Juškevičiaus karjera jau tikrai persiritusi į antrą pusę ir tų kontraktų pelningų lauks dar vieną sezoną, dar du, max kelis, tačiau jeigu yra galimybė likti, jeigu viskas jam ten tinka ir patinka, kodėlgi ne, aišku, aš irgi įsivaizduoju, kad Adas Juškevičius galėtų žaisti aukštesnėme lygyje, skritai aš to VTB užgrįna pinigą nepriimu kaip labai aukšto lygą, nelabai man imponuojantį lygą, tikrai daug smagiau būtų Juškevičių matyti ACB žaidžiantį ar Vokietijos lygoje, Europos taurės komandoje, bet na, yra kaip ir Adas, manau, tikrai pats puikiai pasvėrė visus už ir prieš ir žiūrėsime, ką Kazys Maksvytis su Juškevičiu nuveiks kitais metais. O aš tai galvoju, kad aš tai kaip tik nežinau, ne tai, kad nepritariu tau, čia yra tau nuomonė, bet aš galvoju, kad VTB yra labai gero lygio turnyras. Taip, pritariu. Ten žaidžia labai daug gerų komandų, tai yra trys Eurolygos klubai ir dar du Europos taurės, kurie yra praktiškai Eurolygos lygio klubai, tai ten tikrai yra lygis pakankamai geras ir jeigu tu tokioje aplinkoje renki po 14 ar daugiau taškų, tai yra fantastika. Bet jeigu mes darome prielaidą, kad Adas gavo dar didesnį, dar solidesnį kažkokį tai finansinį bagažą per mėtą, tai galime mes pereiti į tą ACB lygą, ar ne? Na, į kokį klubą pretenduotų Adas dabartinėje savo karjeros situacijoje. Tai ko gero nebūtų Eurolygos klubas. Ir neaišku, ar tai būtų Unikacha iš Europos taurės ir ar jis gaus didesnius pinigus ten. Na, tai vėlgi yra klausimas, matyt, pasirinktas variantas tiesiog nesidaryti kitur tokių sudėtingų laikmečių ir viskas, aš galvoju. Dėl tų lygų...
Dėl tų lygų aš papildysiu ir apskritai Ispanijos lyga yra gerokai pervertinama, taip jinai vadinama stipriausia, bet jeigu pasižiūrėsi žemiau tų komandų, kurios žaidžia Europos taurė, Eurolygoje ir Čempionų lygoje, kaip Saragosa žaidė, tai tos komandos tikrai nėra tokios stiprios ir tos pavardės, sakykime, pasižiūrėkime puikiai Lietkabelis Manresa, sugebėjo labai puikiai įveikti be didesnių problemų su Saragosa, gerai kapojosi namuose tas pas Neptūnas sutriuškinus Saragosa. Ką noriu pasakyti, kad Ispanijos lyga tikrai nėra tokia stipri, kaip gali atrodyti, taip, tos topinės komandos labai geras, bet žemiau, pasižiūrėkite į pavardes, jų kai kurių tų žaidėjų daugumą jūs nesikviestumėt net į LKL vidutiniokus. Ispanai nebijo imti žaidėjų iš ten, kur mes niekada neimam, švedai, suomiai, čekai ir visur kitur, tai jie mėgsta daug jaunimo susivežti, bando jauginti, daug jaunų žaidėjų, bando daug eksperimentuoti, matom, Laurinas Beliauskas nuvažiavo į Ispaniją, kuris na Lietuvoje neturėjo tokio vardo iki Nevėžis sužaidė pusę gerų sezono, bet tai yra Nevėžis ir jie pasiėmė jį. Tai man VTB atrodo tikrai respektabiliai, juolab, kad ten legionieriam labai nemažai pinigų išleidžiama, kurie tikrai labai pakelia turnyro lygį. Aš gal daugiau turėjau menyje ne patį komandų lygį krepšinę prasme, aš kalbėjau apie patį imidžą, apie patį susidomėjimą krepšinę, apie patį lygos prestižą, na, tos komandos nepritraukia masių žiūrovų, transliacijos tikrai nemanau, kad taip pat žiūrimos labai stipriai ir tikrai prestižiškesnė šiuo atveju yra Ispanijos lyga, nei kad VTB aš gal iš šitos pusės, o dėl Čekijos ir Suomijos, tai turėjo Motalą ir Davidą, Edgarai. Ne, tai aš sakau tik tai, kad pas mus egzotiškai, taip, egzotiškai. Bet kiek tokioje karjeros stadijoje žaidėjui, kuris gauna ant stalo tokius labai neblogus pinigus, yra svarbu kažkoks tai prestiž, krepšinio prestižas visoje Rusijos ar šalies šiuo atveju sporto hierarchijoje. Tai yra, bet kokiu atveju tai yra gera lyga su eurolyginėm komandom, kurių yra ten krūva. Ir ten yra dėl vietos, nežinau, šešete, aštuonete, tai yra didžiulės kapotinės vyksta kiekvieną sezoną. Ir aš galvoju, kad tai yra gera lyga. O tokių metų, kai tu rengiesi savo karjeros stotelę, aš galvoju, kai tu gauni tokį pasiūlymą, nėra visiškai aktualūs tie kiti dalykai. Ypatingai, jeigu yra geros sąlygos tavo šeimai, vis tiek važiuoja su šiuo atveju, Adas važiuoja su šeima, tai aš galvoju, jeigu viskas tinka, tai tikrai pirminti. Apskritai, Permėje yra negalima išskirti iš kitų komandų, kad ten yra visai kaip pilna salė, ten yra ir gera salė, ir atmosfera, ir miestas gyvena krepšinių, ten nėra Krasnojarskas, ten nėra kažkoks kitas miestas Kazanė, kai matom, būna rungtynės tuščeta, tokia niki salė tarybinių laikų. Ne, Permėje viskas yra gražu, viskas faina ir iš tos prasmės tikrai Permė gera vieta. Ir aš šiaip galvoju, kad kartais yra ambicijos, ar tu nori kažką laimėti ar ne. Neįsivaizduoju, kad Permė gali kažką laimėti, VTB bent jau trečią vietą, nužudykit mane, bet tikrai neįsivaizduoju, nematau tokio scenarijos. O nuvažiavęs kažkur kitur, galbūt kažką laimėsi, kažką padarysi, vis dėlto tų titulų per sezoną daug neiškovoji, per savo karjerą daug neiškovoji, o čia dar 2 metai Permė, tai nemanau, kad nubirės koks titulas, bet kiekvienas krepšininkas renkasi savo plotmę, galbūt, kaip tu sakėjai, labai gerai šeimai, labai gerai kad treneris, labai gerai pinigai, visi tie dalykai gražiai. Turim dar ką pridėti? Aš bandau įeiti į šitą iškelčią situaciją, aš rinkčiausi taip pat, pavyzdžiui. Nežinau, kiek gali svarbu, ar tu 100 000 nusileisi save iki galimybės iškovoti, nežinau. Į ką gali pretenduoti? Nu, tarkim, nežinau, Vokietijos lygos titulos, Prancūzijos lygos titulos, aš nežinau. Aš galvoju, kad tai yra geras variantas. Čia yra mano nuomonė. Ne, variantas tikrai geras, bet tiesiog bandom svarstyti, ar kaip žiūrėti iš tos ambicijų gal pusės kažkokios. Ir ką, galvoju, kad paskutinę dar temą galim pagvildenti LKL klubai, neįsiemiama tema ir ta visa situacija. Mes dar kažkaip pamiršom visai pakalbėti apie Sigito Ambrazevičiaus laišką legendinį, ar ne? Legendinį laišką. Taip, tikrai jau legendinį tapo. Ir labai įdomu, kai viskas vyko, galbūt kas nežino, papasakosiu, tai yra tos savaitės pirmadienį LKL klubai gavo Sigito Ambrazevičiaus laišką, bet jisai nebuvo nutekintas į žiniasklaidą. Aš jį mačiau, bet dėl susitarimo su žmonėmis jo neviešinau, ne viską galima viešinti, ne viską reikia viešinti, mano nuomonė to nereikėjo tuo metu viešinti, bet sekmadienį anonimas susikūrė specialų Gmailą, atsiuntė visom žiniasklaidos priemonėm laišką ir pridėjo savo platų komentarą ir po to laiško sujudo net LKL vadovai, atstovai, kai kurie manęs klausinėjo iš ko kaip įsiūsta, kaip kas buvo, kas čia per emailas ir pagal tai, kokį komentarą ten surašė prie to laiško
autorius pas, galima spręsti, kad tai įtarimai krinta būtent ne ant krepšininkų, ant agento. Ir netgi žinau konkrečias pavardes, bet gal nereikia jūs sakyti ir taip tie žmonės ant manęs pyksta kartais, tai pasiliksiu savo. Bet kaip jums atrodo, ar tą laišką reikėjo, kodėl, kaip jūs galvojat, kas paviešino tą laišką, žaidėjas, treneris ir kam tai naudinga? Aš pradėsiu nuo to, kad visų pirma tokį laišką siūsti yra absurdas. Pirmas dalykas, gramatinės klaidas reikėtų užsitaisyti, siunčiant laišką kitiems klubo atstovams, nes aš buvau apakęs iš tikrųjų, nežinau, čia... Specialiai palikau netaisytą, kad žmonės pamatytų. Taip, taip, taip. Bet kam, rašydamas laišką, tu oficialų bent kažkokį kreipimas, na, čia tuo labiau į klubo atstovus, tai bent kažkokį oficialumą iš laikai ir lietuviškas raides naudoja, tai man šitas labiausiai turbūt krito akis, o kas paviešino. Aš tai džiaugiuosi, kad buvo paviešinta, tegul visi mato, tegul visi žino, kaip kas vyko ir, manau, čia tik į pliusą išėjo. Ypač daugiausiai, juokingiausiai, kad daugiausiai iš tos situacijos mano akimis ir išlošė Pasvalys ir Utena, kuriem tai prestižui davė, nežinau, plius 10 balų, kad jie bando kalbėtis su žaidėjais, kad jie bando ieškoti kompromisų ir nedalyvauja kažkokiuose susitarimuose. Aš tai irgi pritarsiu, ko gero, Tautvydui, man tai kaip iš vartotojo pusės visai patinka, kad tokie dalykai lenda į viešumą, nes dalykas yra pakankamai rimtas, jeigu mes kalbėjome apie tam tikrus klubus, kurie labai nenori mokėti pinigų, labai nenori netgi tartis ir ten akivaizdu, kad vyksta dar reikalai dėl kito sezono. Tai dabar mes aiškiai pamatėme, kokie tie reikalai yra ir vienas klubas aiškiai save prisidavė. Tai nežinau, aš esu kalbėjęs su krepšinio, kaip iški šitie visi reikalai nuslugo, aš esu kalbėjęs su keliais krepšinio pasaulio atstovais, ką jie mano, tai vis tik... Gintaru Krapiku gal, ne? Ne, neteko su Gintaru kalbėtis, pas ko gero Kinijoje dabar. Tai. Iš tikrųjų, žaidėjai turėtų irgi lygiai taip pat suprasti, nes buvo to šaršalas kilęs, kas mes čia kovosim dėl savo pinigų, ar ne, čia eisim per teismus, bet iš tikrųjų turėtų žaidėjai suprasti, šiek tiek nukrypstu, bet žaidėjai turi suprasti, kad situacija yra neįlinė. Žmonės ir kitose srityse praranda verslus. Labai daug žmonių praranda atlyginimus ir netgi darbovietės. Labai daug žmonių praranda didelės dalis pajamų. Tai baloje sėdi labai daugas. Ir tikėtis, kad tau pareis visas atlyginimas tokioje ekonominėje situacijoje. Ir apskritai ignoruoti praktiškai tokius dalykus, kaip žmonių mirtys, tūkstantiniai susirgimai ir panašiai, aš galvoju, yra pakankamai ciniška. Ir tie žmonės, su kuriais aš kalbėjosi, galvoja lygiai taip patį. Bet iš klubo prasmės reikalauti tokių dalykų, reikalauti kažkokio na, kartelinio susitarimo apskritai, reikalauti galbūt kai kurių žaidėjų atlyginimų, susimažinimų ir kitam sezonui, aš galvoju, taip pat yra labai, labai blogai. Kiek tai krenta ant paties klubo prestižo, aš abejoju, kad tai kažkiek kris. Žaidėjams kažkur kitą sezoną vis tiek reikia žaisti ir Neptūnas vis tiek lieka tam tikro kalibro klubu. Tai vat mano nuomonė tokia būtų. Aš dar pridėsiu, aš tu dar papildysiu, galėsiu pasakyti, Neptūnas šiuo metu žaidėjams, kurie turi sutartį, siūlo mažintis atlyginimą 60%. Deividui Gailiui pasiūlyto susimažinti algą 60%. Tai nežinau, kokiam paraleliam pasaulyje gyvena Neptūnas ir tie grasinimai bankrotų man skamba juokingai. Manau, kad sutiršinamos spalvos, kaip visai, kaip vienas mano geras bičiulis sako, geriausia derybinė pozicija yra aš neturiu pinigų. Viskas, aš neturiu pinigų, tada viskas nusikerta ir tu jau sprendi. Nes nėra jokių derybų, aš neturiu pinigų, nors nemanau, kad viskas taip yra blogai, juolab, kad savivaldybės parama Neptūnas turėjo gauti dar vasario mėnesį berods, tai tas siūlymas karpyti 60% gali baigtis labai liūdnai. Aš tai tik pasakysiu, kad man šitą situaciją parodė ir kai kurių žmonių, ir kai kurių klubų veidus, ir apskritai turbūt apie visą, nežinau, visuomenę galima kalbėti, kai vieni žiūri, kaip padėti savo darbuotojams, kaip padėti bendrai visuomeniai, kiti žiūri, kaip parduoti brangiau dezinfekcinį skystį ar perparduoti kaukas. Tai tas paralelės galima suvesti labai lengvai ir į krepšinį matome, ką kai kurie klubai tai padaro, kas man irgi ne visai patinka. Ir tarkim, man, pavyzdžiui, pasakysiu, pritrūksta ir iš LKL klubų tam tikrų iniciatyvų šioje visoje situacijoje. Matome, ką darė Europoje, Amerikoje žaidėjai, ką darė klubai, kokias akcijas organizavome. Mes turime labai įtakingų krepšininkų, mes turime labai įtakingų krepšinio atstovų Lietuvoje ir jų kažkokių pozicijų, jų kažkokių raginimų, kreipimusi ar bent jau socialiai atsakingesnio elgesio, aš šitoje vietoje tikrai pasigėdau.
Aš lygiai tą patį galėčiau pasakyti, bet vat, matai, Kalnietis, man tas Kalnietis. Kalnietis yra išimtis, taip, taip, taip. Minėjo ir pats kolegoms iš 15 min portalo, kad, kad vis tik lietuviai daro kažką, jaukoja, tos sumos nėra pačios didžiausios pagal kontraktus, pagal turimas pajamas, bet iš tikrųjų jie daro, tiesiog tas nėra viešinimas. Kiek to, kiek tas iš tikrųjų yra tiesa, aš nežinau, bet... Bet jo, aš esu nekartą pagalvojęs, kad tų iniciatyvų iš sportininkų yra, yra kažkiek per daug ir tas kilęs triukšmas, na, sportininkai Lietuvoje gauna tikrai ne, kaip vienas krepšinio agentas man pasakė, jie gauna ne 500 eurų per mėnesį ir kad čia yra nukertami kažkokie atlyginimai, taip skauda, bet tu turi atsižvelgti į, į laikmetį. Kokia yra klubų retorika, vėl yra kitas klausimas. Jeigu aš esu krepšininkas ir klubas man pamojoja viduriniu pirštu tokioje situacijoje ir sako, mes tau nemokėsim visiškai nieko, tai galbūt ir aš supykčiau. Čia, čia jau priklauso nuo paties klubo bendravimo, bet kalbant, kaip aš įsivaizduoju bendrą situaciją, tai reikėtų kažkokį kompromisą surasti. Kas šiaip iš esmės Lietuvoje, didžioji daly Lietuvos yra ir daroma? Aš tik pridėsiu, kad irgi labai širdį tikiuosi, kad jeigu kad yra kažkas daroma tyliai, nes na, jeigu žmonės uždirbantis, nežinau, 500-600 tūkstančių per sezoną nesugeba tokioje situacijoje nei kiek prisidėti prie tos visuomenės gėrio, prie tų sirgalių galų gale, tai tie patys gerbėjai tavo, kurie dabar galbūt serga, kurie dar, gal, galbūt dabar praranda darbus, kurie yra galbūt medikai, ir tas toks bendruomeniškumas tokiose situacijose yra labai svarbus. Ir aš taip patarčiau, jeigu kažkas kažką daro, kad ir kokia tas suma būtų, tai vis dėlto viešinti, nes tai yra matomi žmonės, jie paskatins kitus taip daryti, jie galų gale užsidirbs vadinamųjų karmos taškų kažkiek, kad va, aš kažkiek prisidėjau, aš nelikau nuo šalyje. Čia kaip sakoma, kad gerus darbus reikia daryti tyliai, tai tikimės, kad tie žmonės, kurie uždirba milijonus ir šimtus tūkstančių tikrai padeda, o ne, nes matėm Andrius Tapino iniciatyvoje verslai aukojo šimtus tūkstančių, matėm ir labai greitai ten jau 2 milijonai buvo surinkta ir tikiuosi, kad prie tų visų pinigų ir iniciatyvų prisideda savo pinigais ir krepšininkai, tai gal mes to nežinom. Ir ką, turėjom produktyvę diskusiją vyrai, mūsų Zoom'o laikas baigėsi ir dar susitiksim artimiausių metų, turim tokį įdomų projektėlį, pažiūrėsim, kaip seksis jį gyvendinti, o kol kas ačiū visiems žiūrėjusim ir iki kito karto, iki. Ate.